Sveiki, sveikučiai. Mano vardas Avereta, tai yra dvasinis mano vardas. Ir aš dar truputėlį noriu apie tą naujas sąmonės žmonės pridėti šiek tiek ir parodyti, kokia čia graži vieta, kur aš ateinu ir kokia graži mūsų šita planeta Žemė. Čia, čia pat prie mūsų, ten, kur mes esam, štai, koks grožis. Labai gražu. Ir ką aš norėjau pridėti, tai yra, kad žmonės naujosios sąmonės tai yra tokie, kurie jau gyvena tokioj būsenoj, kai jų mintis, žodžiai, darbai ir veiksmai viskas sutampa. Ir iš tiesų iki to ateiti, tai irgi yra kelias tam tikras, reikia jį praeiti. Tačiau tai pasidaro neišvengiamybė, kad mes tiesiog jaučiam kitaip. Ne taip, kaip kadaise galbūt, kai galvoji vieną, bet kalbėjai visai ką kitą, nes yra visokios baimės, yra įvairius dalykai susiję su mūsų su praeitim, su įrašais, kurie yra mūsų kūnuose, protuose, mentalinėme kūne įrašyti ir tai mums neleidžia būti savimi. Tai kaip jau išsakiau, kad naujoji sąmonės žmonės tai nebijo būti savimi ir sakyti tai, ką galvoja, kuo jie yra. Ir tai nėra apie tai, kad pasakyti ar padaryti tai, kas patinka kitiems, nes yra neapsakomas noras būti priimtiem išorinės aplinkos. Tai ir dar ką norėjau pasakyti, pridurti, kad kai mes tą sąmonę savo praplečiam, tai atsiranda tokia vidinė laisvė, vidinė drąsa ir tiesiog pasikeičia gyvenimas. O kad kiekvienas, dar viena tokia tiesa, kad kiekvienas žmogus suaugęs dabar gyvenantis Žemės planetoje, jis turi tą pokytį pereiti ir į tą sąmonės lygį, kad pereiti, išplėsti tą sąmonę, įgyti tą naująją sąmonę, tai mes turim iš tiesų daug nuveikti, daug dalykų pakeisti. Bet labai tai yra verta visų pokyčių, visų išgyvenimų, netgi ir to, ką mes patyrėm, irgi nevertinti kaip kažkokio blogio, išmokstam, žodžiu, naujos sąmonės žmogus išmoksta priimti viską, kas jam atsitiko, be skausmo, be kažkokių smerkimo savęs, aplinkos, kitų, šeimos ir taip toliau. Tiesiog žmogus, kuris yra laisvas priimti naujas tiesas, džiaugtis gyvenimu ir būti laimingu. Tai tiek šį kartą. Iki.